man 20 keli. Sveiki tie, kurie dabar klausosi žinių radijo. Ačiū, kad esate kartu. Su jumis laida Man 20 keli, vieta, kur kalbame su jaunais žmonėmis Lietuvoje. Laidą pristato jaunimo naujienų portalas žinauviską.lt, o prie mikrofono esu aš, Karolis Vyšniauskas. Šiandien mūsų studijoje yra dizainerė, bet ne drabužių dizainerė, ne interjero dizainerė, o dizainerė kurianti produktus. Naujausias jos kūrinys, sveikuoliški saldainiai Beatrops, pateko tarp 50 geriausių konkurse Electrolux Ideas Lab. Anksčiau yra sukūrusi tokius skirtingus ir savai puikius daiktus kaip spalva keičiantis šviestuvas ar nešiojama kepsninė. Dizainerės vardas yra Barbora Adamonytė Keidūnė. Barbora, sveika atvykus į Man 20 kelis. Sveiki. Barbora, sveikinu tave su Electrolux konkurso įvertinimu. Esi vienintelė lietuvė, kuri pateko tarp 50 geriausių pasaulyje, iš daugiau nei 500 dalyvių, ar ne? Berods tai. Ir tai yra jau ne pirmas kartas, kada tu šiame konkurse esi tarp finalistų. Nes buvai jame pačiame 2012, ar ne? 2012, taip, metais. Tai dabar bus 2020? Gali būt. Iš tikrųjų labai smagu sudalyvauti tose konkursuose, tokiose konkursuose, tokios tematikos galbūt. Tai taip, tai gali būt, kad čia ne pirmas ir ne antras kartas. Beatrops yra maisto produktai, sakykime, kurį tu pristatėjai šitame konkurse. Aš jas pavadinau saldainiais, tai galbūt nėra visiškai teisinga, ar ne? Nes kai mes pagalvojame apie saldainius, tai yra kažkas, kur su labai daug cukraus, turbūt nelabai sveika organizmui. Beatrops yra visiškai ne tai. Tai yra labai sveikas maisto produktas arba maisto užkandis, kaip tu sakai pati. Tai. Papasakau daugiau, kas tai yra. Tai iš tikrųjų galbūt tas apibūdinimas sveikas saldainis ir visai teisingas būtų, nes jisai, tas vienas užkandis yra saldainio dydžio, visiems žinomo Rafaelo saldainio dydžio. Ir iš pradžių, kai kūriau, galvojau apie pačią pakuotę, kuri būtų suyranti ir kurią būtų galima suvalgyti. Tai viskas prasidėjo nuo paties kiauto kūrimo iš augalinės kilmės želatinos ir tuomet jau į vidų galvojau, ką aš ten įdėsiu. Tai be abejo, net nebuvo minčių dėti ko nors susijusio su cukrumi. Tai viduje stengiausi sujungti dvi daržovės skirtingas arba du skirtingus vaisius. Vėlgi, kad tas įvairus kiekis vaisių ir daržovių neapsunkintų organizmo, neapsunkintų virškinimo. Tai esmė ta, kad šiaip pasiskaičiau, pasidomėjau, konsultavausi su biochemikais, chemikais, kaip sukurti tą kiautą, kaip padaryti, kad tas užkandis būtų maistingas ir vis tiek nenutolti nuo produkto dizaino. Tai rezultatas toks ir gavosi, kad tą kiautą galima nulupti kaip banano žievę, jį galima išmesti, jisai suyra natūraliai ir tuomet suvalgyti tik tai tą patį vidų. Kitas variantas yra suvalgyti su pačiu kevalu, kuris yra ilgiau kramtomas, taip pat turi vitaminų, yra vitaminų be abejo ir pačiose vaisiuose ir daržovėse, ir ilgiau kramtant išsiskiria daugiau seilių, yra lengvesnis virškinimas, ir yra, tu prasme, visas toks ritualas aplink vieną šitą saldainių užkandį. O, aš noriu ją paragauti. Įmanoma kažkur paragauti? Iš tikrųjų, po tekimo į šį Electroluxo konkursą, buvo sklaidos, buvo žiniasklaidoje keli straipsniai, kurie savotiškai atvėrė kelių susipažinti su gamintojais, su lietuviais, su sveikų produktų gamintojais ir šiuo metu yra toksai galbūt etapas aiškinimosi, derėjimosi, kaip tai pavyktų įgyvendinti kartu bendromis jėgomis, man vis dar išliekant produkto dizainerę. Galbūt nepasineriant labai į tą visą technologinę pusę maisto, vis tiek tai yra maisto produktas. Ir tai tikiuosi, kad bus galima paragauti ir tikiu, kad kiekvieno dizainerio tikslas, kuriant skirtingus tos objektus, tikslas būtų, kad pats produktas, objektas pasiektų galutinį tikslą, tai yra savo vartotoją, kad jį būtų galima nusipirkti, šiuo atveju valgyti. Ir pasipaudinimas, Beatrops yra labai smagus ir jisai labai gudriai padarytas, nes beat yra ne šiaip savo kažkoks ritmas, tai yra Barbora, atsiprašau, plus eat, ar ne? Taip, taip. Kaip tokio šitą idėją? Ne, man kilo, iš tikrųjų. Daviau užduoti vyrui, tai jisai ir išmastė šitą visą konceptą pavadinimo paties ir tas
galūnė, drops, tas lašėjimas, bumsėjimas gavosi befilmuojant pačius tos pagamintus kamoliukus, nes jie šokinėjo, nes tas pats kevalas yra minkštas, jisai kaip guminukas iš dalies. Ir tas bumsėjimas, šokinėjimas ant stalo, tą drops pavadinimą kaip ir prijungia prie to beat. Mhm. Dar papasakau daugiau apie patį Electrolux konkursą, nes šitą prekių ženklą visi žino kaip tokį buitinių prekių gamintoją, daug kas gal turi Electrolux skalbimo mašinas, pavyzdžiui, bet jie užsiema ir naujų dalykų, kažkaip idėjų kūrimų, įvedimų į jų rinką, ar ne, tai yra tarptautinis konkursas su daugybė dalyvių, ir tu jame dalyvauji jau antrą kartą, kaip tu jį atradai ir kaip viskas vyksta, kaip ten patekti? Iš dalies dėl daugumos konkursų, kuriuose dalyvavau, esu dėkinga Vilniaus dailės akademijai ir kursinėms užduotims. Tu vis dar ten studijuoji, ar jau baigiai? Jau baigiau ir bakalaurą, ir magistrą. Tai čia buvo bakalauro studijų metais, 2012 metais buvo kursinė užduotis. Buvo pats Electroluxo konkursas, tik jis anksčiau vadinosi Design Lab. Ir konceptai, kurių ieškojo Electroluxas, buvo labiau tokie galbūt neįgyvendinami dabar, bet žiūrint į perspektyvą, į ateitį, tokie konceptai, kurie labai sudomintų dabar, kurios galima patentuoti ir įgyvendinti, kai tik bus galbūt sukurtos tam tikros technologijos. Šiemet pats konkursas jau pakeitė tą pačią platformą visą ir jisai galbūt nėra labai skirtas dabar studentams. Kaip, jisai yra skirtas ir studentams, bet ir skirtas tai visai plačiai dizainerių komunai. Tai va, tai iš tikrųjų labai smagu dalyvauti ir atradau per tiesiog kursinę užduotį. O paskui tau teko kažkur skristi, susitikti su žmonėm, ar tai viskas labiau internete vyksta? Labiau viskas vyksta internete. Yra galimybių nuvykti į tas visus apdovanojimus, bet bent jau 2012 metais, būdama tokia šviežia jauna studentė, neturėjau tiesiog galimybių išvykti. Ir manau, kad daug kas iš kūrėjų galbūt susiduria su šia problema, kad tiesiog dalyvaujant visose konkursuose paskiau labai sunku į visus ir nulėkti. Tai įsivaizduoju. Barbora, tu ir anksčiau kūrėjai daiktus, atsiprašau, produktus. Tu rinkėsi pati šitą žodį, ar ne? Taip. Nes daiktas, viskas yra daiktas. Produktas, objektas, čia yra labiau terminai tau tinkantys. Pabandys jau nesumaišyti. Anksčiau tu kūrėjai produktus maisto tematika taip pat, tai nebuvo, kaip šiuo atveju, tu sukūrėjai patį maisto produktą, bet vienas iš tokių garsiausių tavo darbų yra krosnelė arba kepsninė, kuri buvo tavo baigiamasis darbas studijose. Ir ji išskirtinė tuo, kad jos grotelės yra su etnografiniais raštais. Iš to yra gilesnė prasme, ar ne? Kodėl tu norėjai jas tokias padaryti? Kokia? Galbūt reikėtų pradėti nuo dar seniau, berods 60-aisiais metais, kai atsidarė šio laikinio meno centras. Atidarimo proga mano senelis keramikas Juozas Adamonis sukūrė dabar jau krosnelę, ne kepsninę, būtent atidarimui, ir ta krosnelė stovėjo lauke. Ir aš kaip pamačiau tas nuotraukas, tiesiog ieškodama įkvėpimo, ką čia sukurti bakalaurui tokį darbą, kuris turėtų ne tik galbūt gilę prasmę, bet ir emocinę prasmę, man pačiai kaip kūrėjai. Tai sakiau, kad va, pakartosiu senelio kurtą galbūt objektą, ta prasme, pavadinimas buvo krosnelė, bet aš pagalvojau apie daugiau funkcijų, didesnių kitų funkcijų įvedimą. Tai taip atsirado ir kepsninė. Ir ieškojau, kas galėtų man padėti pagaminti pagal mano projektą, pagal brėžinius iš keramikos tą krosnelę kepsninę. Ir tai buvo labai sudėtinga, nes mastelis vis tiek, jisai nėra puodelio dydžio, tai yra masyvesnis objektas. Ir galų gale apėjusi daugybę įvairių kontaktų atsidūriau ties seneliu, kuris man ir padėjo išžiesti, išlipdyti tą pačią kepsninę krosnelę. Jisai keramikas buvo iš tikrųjų labai įdomu ir galbūt sudėtinga man kaip konstruktyviosios tos produkto dizaino pusės atstoviai vis bandyti išvengti vis kokių nors pagražinimų, vis kokio meniškumo kur nors. Tai ta forma gavosi galbūt tokia, kaip ir sakiau, konstruktyvi, nepasakyčiau, kad šalta, bet jinai tokia monumentali.
Ir galvojau apie tas gruoteles, ant kurių vis tiek vasarą taip norisi pasikept ką nors. Ir kūriau raštą pati pasiskaičius, perskaičius, pavarčius įvairių tautinių lietuviškų knygų, įvairių skrynių marginimo raštų. Ir pastebėjau visur saulės simbolį, kuris yra labai dažnas Lietuvoje. Tai pabandžiau kurti savo saulę, tuos spindulius kombinuoti ir gavosi visai toks, man tuo metu atrodė įdomus raštas, kuris paskiau panašu, kad tokiu virto etnografiniu tikrai elementu. Ir tuomet teko pjauti vandens srovę iš nerudijančio plieno, vėl visa ta šaltoji gamybos pusė, bet manau, kad rezultate pats tas ornamentas, jisai galbūt yra toks labai grafiškas ir puošybinis, bet tuo pačiu jisai turi tikrai gilią prasmę ir svarbą tame visame mano kurtame objekte. Mhm. Visus tavo objektus galima pamatyti, pavyzdžiui, Facebook'e, įvedus mhm. Barbora Adamonytė K Design. Panašiai. Taip. Panašiai, taip. Ir nes iš ties sunku radijui pristatyti objektus, kuriuos būtų daug paprasčiau parodyti nuotrauką, ar ne, bet aš tikiuosi, klausytojai įsivaizduoja, apie ką mes kalbame. Ir aš noriu paklausti apie tavo senelį. Tai suprantu, kad jis nebuvo, jis jau buvo tarsi išėjęs į pensiją, ar ne, jis jau nebedarė, neužsiėmė keramiką. Jį akademijoje ir dabar galima sutikti. Tai žodžiu, jam tavo, tavo darbo užsakymus buvo tiesiog vienas iš daugelio dalykų, ką jis vis dar daro. Taip. Taip. Bet kaip jis pats reagavo, jis džiaugiasi tavo rezultatu? Aš tikiuosi. Ne, iš tikrųjų, tai džiaugiasi labai ir labai džiugu, kad visa šeima, giminė mane tikrai labai palaiko su tiek visais pasiekimais, tiek idėjomis. Ir turbūt čia buvo vienas iš tų, kur galėjo tiesiogiai prisiliesti, prisidėti. Bet iš ties, tavo visa giminė yra labai susijusi su dizainu, su daiktų kūrimu. Tavo tėtis yra skulptorius, jeigu neklystu, ar ne? Taip. O tavo dėdė yra architektas. Mm-hmm. Galbūt dar kažkas šeimoje giminė yra mm-hmm. iš tos srities. Teta taip pat yra architektė, interjero dizainerė ir močiutė, to paties senelio žmona. Irgi yra architektė bei savo laiku kūrė gaminių dizainą. Jos kėdžių kurtų buvo, galbūt ir yra, prezidentūroje. O. Tai irgi toks šalia įkvėpimas, galbūt iš labiau konstrukcinės visos pusės, bet tikrai visuomet galima pasiskambinti, paklausti, koks čia mastelis, kaip jį apskaičiuoti. Tai galbūt, kaip tu augai, tu jau iš karto buvai įvesta į šį kontekstą daiktų kūrimo, tau tai atrodo labai natūralu, ar ne, nes štai man atrodo, kad daugelis žmonių, apskritai, jie net nepagalvoja, kad Lietuvoje yra kitų žmonių, kurie sukuria daiktą, ne tai, kad sukuria kažkokį, pavyzdžiui, mano kūrinį, kas irgi yra nuostabu, bet tu sukuri daiktą, nu, iš nieko, ar ne, tai kažką. Tai, bet tau tai buvo natūralu, ar ne, tu užaugai su tuo? Taip jau galas, iš tikrųjų, nebuvo kito pasirinkimo, kur nors, tarkim, stoti, kai jau buvo pasirinkimo metas, kur studijuoti, bet nebuvo tiek ir pasirinkimo ir noro galbūt, nes nuo pat vaikystės, iš tikrųjų, vasaros buvo leidžiamos senelių sode, kur senelis turėjo savo keramikos studiją pasidaręs ir ten mūsų su pusės yra ir pusbrolių lipdyti visokie objekčiukai virsdavo mini židiniais, kuriuose ten irgi kūrendom kažką, kol nesprogdavo ten ta ne iki galo išdegta keramika, tai taip, taip, kažkaip viskas galbūt natūraliai ir studijų metais buvo labai keista, kai galbūt pirmais metais, man atrodo, čia buvo, kai grupiokės atvyko į paskaitą ir rodėm, ką padarėm namuose, kaip atlikom užduotis ir aš nuklojau kaip ir stalą. Sako, kodėl tu darai namie, ateisigi per paskaitą čia ir paeskizuosi. Ir man buvo labai keista suprast, kaip negalima tuo gyventi, ką tu darai, ką studijuoji tuo metu, nes kažkaip grįžus namo kipti prie kitų darbų net nebūdavo noro. Mhm. Ir dabar tau nereikia. Dizainas daiktų objektų, atsiprašau, kūrimas yra tavo darbas. Žinau, taip, kad vienas iš dalykų, ką tu esi padarius Vilniuje, yra restoranas pavadinimu Naked Bite. Mhm. Tu jam esi sukūrus savo rankomis daugiau nei 200 indų. Taip, berods buvo 234. Oho, taip. Kiekvieną jų sukūrė pati. Jo, jie nebuvo, ta prasme, visi skirtingi, jie buvo keturių skirtingų formų rūšių. Ir patį projektą sugalvojau įgyvendinti pati, nes kažkaip galvojau, pabandysiu vasarą atsidarius langą, taip romantiška lipdyti.
bet kai buvo tie 200 vienetų ir šveičiau molį ir akių uždegimas prasidėjo nuo tų visų dulkių, tai sakiau, ir kažkaip nuo to karto turbūt taip ir liko, kad dirbu iš tikrųjų su tais objektų dizaino projektais, bet pati jau stengiuosi jų kaip ir nebegaminti. Tu labiau esi tas žmogus, kuris sukuria idėją, kaip suprantu. Idėją, patį projektą, viskas iki pat iš tikrųjų tos masinės gamybos realizavimo. O, taip turbūt taip ir turėtų būti, neturi viską, tu negali padaryti tiek krosnelį visiems, kurie... Taip. O bet ta krosnelė, jinai yra vienetinė, jūs ją naudojate, pavyzdžiui, yra... šeimos vakarienėms vasarą? Dar neteko, jinai stovė ekspozicijoje, taip ir liko Vilniaus dailės akademijoje, bet turiu planą pasiimti. Tai taip. Aha, ir aš nepaklausiu tavęs dar apie etnografinio jų visą idėją. Tiksliau, tu dalyje pasakai, kodėl tau tai atrodė svarbu ir kodėl tu padarėjai būtent taip, bet žinau, kad tu turi tokį išskirtinį santykį su gamta, ar ne, kad tau svarbu, štai, pavyzdžiui, saulė, tau nėra tiesiog saulė. Tau smagu išeiti į mišką galbūt. Ir suprantu, kad kurdama daiktus, tu semiesi iš to idėjas, ar ne? Toks užsuktas ratas, iš tikrųjų. O taip, tu žiūri šitą patį visą etnografiškumą, nes tai yra tokia iš dalies kontroversiška tema, nes dažnai su etnografiškumu ateina ir labai konservatyvios žmogaus pažiūros, ar ne, kad tu pasisakai prieš modernybę, galbūt esi, nežinau, uždaras labai ir nori savo kultūrą saugoti, yra daug radikalių politinių idėjų susijusių tautiniškumu, ar ne? Taip. Bet tu supranti, tai žiūri kitaip. Taip, žiūri kitaip. Galbūt šitas toks mąstymo būdas ir tas detalių pastebėjimas yra tėčio indėlis, nes dar tikrai vaikystė eskizuojant, paišant, ką matau, jisai neliepdavo, bet sakydavo, nepaišyk objektų, kurie jau yra padaryti. Pažiūrėk į tą pačią kriauklę, iš kurios ateina aukso pjūvis ir taip toliau. Ir taip, tas gaunasi toks, kodėl sakau, užburtas ratas, nes aš ieškau įkvėpimo gamtoje, galbūt tuose pačiuose etnografiniuose, jau sukurtuose dalykuose, bet stengiuosi juos perinterpretuoti kitaip. Tada kuriu ir tada vėl išeinu į gamtą pakvėpot grynu oru ir vėl ką nors pamatau ir vėl prasideda visai kito objekto kūrimas. Tai va, turbūt taip. Aha, bet tu nesi iš tų žmonių, kur neigia, pavyzdžiui, telefonus išmaniuotis, ar ne? Ne. Iš tikrųjų, kažkaip labai įdomu pastebėti, kas būdavo anksčiau ir kaip tai galėtų būti pritaikoma dabar. Galbūt va, toks vienas iš pavyzdžių būtų, dabar yra besikūrenti ir galbūt jau susikūrusi dizaino platforma Namuos LT. Ir ten teko ir vis dar kuriu ir labai džiaugiuosi šiuo bendradarbiavimu, kuriu daugumą dizaino objektų ir tiesiog būna užsakymas sukurti padėkliukų stalui. Ir jų atrodo yra iš tikrųjų begalė, bet yra begalė nekokybiškų, begalė prasto dizaino. Ir vienas iš įkvėpimų atėjo pasižiūrėjus į senovinės girnas, į jų pačią formą ir kaip ta forma galėtų atrodyti 2D plokštumoje ir tiesiog imant patį tą nuglūdintą galų galę akmenį ir tai, taip, tai yra gamta visgi, bet jisai yra tas tvirtas kūnas ir tiesiog jį analizuojant, perdarant, galima išgauti visai naujus dalykus, manau. Mm-hmm. Ir tavo skurtas šviestuvas, sunrise vadinasi, ar ne? Sunrise, sunset, lietuviškai saulėti iki saulėlytis. Tai irgi susijęs su gamta. Tu tarsi bandėjau užfiksuoti, jeigu aš teisingai suprantu, jisai keičia savo spalvą, priklausomai nuo paros mato, ar ne? Va čia dar irgi toks visai aspektas įdomus susijęs galbūt su gamta ir su lytėjimu. Nes man pačiai atrodo, iš tikrųjų labai yra nemažai mūsų pančių objektų, kuriuos tu gali telefone keisti, reguliuoti. Ir dauguma įvairių šviestuvų ar prietaisų tiesiog tavo prisilietimu telefone gali pakeisti spalvą. Ir tas objektas dizaino, jisai kaba, jisai atlieka funkciją, bet tu nebeturi to prisilietimo prie jo. Tai šį šviestuvą kūriau būtent tam, kad žmogus pats prieitų prie to objekto, prisiliestų ir pastumtų tą šviesos šaltinį, kuris apšviesdamas tą spalvotą vaivorykštę spalvų juostą, reflektuoja tą šviesą atspalvį ir patalpoje būna ta spalva. Turi į savo kambarį, tu gali padaryti, kad tavo kambarys būtų bet kokia šviesa apšviesas, ar ne? Taip. Fantastika. Ir tai veikia. O tai jis yra, tai yra tik kaip
idėja, tai yra kaip konceptas vienetinis, ar jį galima kažkur nusipirkti? Jį mus galima, manau, įsigyti jau šį pavasarį. Jis dabar yra tame etape, kai mes baiginėjame galutinį prototipą, tą auksinį prototipą, pagal kurį bus daroma masinė gamyba. Tai labai džiugu, kad ir pavyko bendradarbiauti, susikalbėti su lietuvių kompanija Emco ir mes su jais pagaliau jau išvystome tą kūdikį ir tikrai manau, kad pavasarį visokiems gimtadieniams progoms bus galima įsigyti. O šį šviestuvę tu jau gavai apdovanojimą pavadimu Red Dot Design Concept Award 2014 metais. Turi praeiti 3 metai iki praktiškai, kol tas daiktas patenka į gamybą, tai yra labai ilgas procesas. O pačios stovas sukurtas 2011 metais. Jie, visą turėjo taip nusibosti. Galbūt, taip, bet jisai man turi tokią emocinę prasmę, iš tikrųjų tokią didesnę, ir jisai buvo kurtas panašių metų, kaip dabar, tamsu, žiema, niuroka šiek tiek, ir kai aš pamačiau, kad visos tos spalvos tam tikrų dienos metu turi tikrai daugybę reikšmių, tai kažkaip tas toks cinkelis man iki šiol yra vis dar svarbus ir džiaugiuosi, kad va, po kiek čia 6-5 metų jisai jau bus prekyboje, taip. Lauksim. Barbora, padarom pertrauką žinių radijų dabar žiniams. Tuoj grįšim. Studija yra produktų dizainerė Barbora Adamonytė Keidūnė. Niekur nepabėgit. Man 20 keli. Žinių radijo laidoje Man 20 keli. Šiandien vieši produktų dizainerė Barbora Adamonytė Keidūnė. Ją kalbinu aš, Karolis Vyšniauskas. Mes pirmoje laidoje aptarėme 3 esminius Barboros produktus. Tai yra naujausius juos, kaip pavadinau, sveikuoliškus saldainius. Ir atėjai patiko, jie vadinasi Bee Drops. Taip pat yra kepsninė krosnelė, koks be jos, jinai turi savo vardą? Čia yra klaida kūrybinė, iš tikrųjų taip. Pavadinimas yra kepsninė krosnelė, tiesiog, kol kas tiek. Ir taip pat šiestuvas Sunrise Sunset, kuris, kaip išsiaiškinam, jau kitais metais pasirodys, jį bus galima įsigyti ir jis gali paversti jūsų kambarį, bet kokia spalva, kokia tik norite, kokia tik vaivorykštė yra. Ir jeigu jūs nori pamatyti šios Barboros darbus, Barbora Adamonytė K Design Objects, toks yra jos Facebook'o puslapis, arba, pavyzdžiui, galima įsigyti žurnalą Šeimininkė ir rasti Barborą ant viršelio. Ar tai yra tiesa, ar tu esi būs ant Šeimininkės viršelio? Taip, teko. Toks vienas iš smagesnių. Kada tai vyko? O, man atrodo, prieš porą metų galbūt tai buvo. Labai, labai smagu, iš tikrųjų. Vis tiek tai yra galbūt kitos auditorijos leidinys. Bet sulaukiau dėmesio iš tikrųjų iš uošvijos giminaičių, kaimynų, tetų buvau pastebėta. Tai jėkinga, kad ant to paties žurnalo viršelio buvo ir kitas žinomas Lietuvoje daiktų produktų dizaineris, tai yra Ignas Survila ir jis žinomas kaip žmogus, kurias oranžinį paspirtuką. Ir iš ties turbūt smagu jaus tokį palaikymą, ar ne, nes daiktų dizainas yra, kaip minėjau, anksčiau yra nauja, nu, pakankamai naujas, tokia naujas dalykas Lietuvoje, bet suprantu, kai tu kažką sukuri, palaikymą tikrai sulauki, ar ne? Taip, sulaukiu. Tai iš tikrųjų labai smagu, mes su to pačiu Ignu Survila esame kolegos ir buvę grupiokai kartu, ir labai smagu matyti man galbūt kuriančiai įvairių sričių skirtingus objektus, ar tai būtų maitinimosi sritis, pats maistas, kūrenimosi objektas su ugnimi ar šviestuvai. Man labai smagu matyti, kaip Ignas susikoncentravęs į vieną, ne vieną galbūt objektą, bet tą vieną sritį ją gali taip išpildyti. Tai labai smagu iš tikrųjų vis pasiskambinti ir išgirsti, kaip jam sekasi, pasipasakoti, kas ten man nepavyksta, jisai tuomet imasi įvairių veiksmų, kad man pagelbėtų. Tai labai smagu turėti ir tokių kolegų, ir galbūt dauguma iš jų taip ir atsirado studijų metais. Tai jūs jaučiat, kad tarsi patys pradėjo tam tikrą naują kryptį Lietuvos dizainą? Nes Lietuvos dizainą. Ne, bet gali paneigti, jeigu klystu, bet man atrodo, kad Lietuva negarsėjo su kažkokiais savo sukurtais daiktais. Galbūt tik dabar štai jauni žmonės dabar kuriantys tai ir padarys.
tų sukurtų objektų iš tikrųjų buvo. Buvo ir žymioji Kudirkos kėdė, kuri man dar neįstojus studijuoti, jau buvo kaip etalonas su 10 kojų kėdė. Taip pat Naurio Kalinausko kūryba. Yra, aš manau, kad kiekviena dizainerių karta yra savaip svarbi ir galbūt savaip žinoma. Galbūt mes dabar labiau žinome mano kolegas, kurie darome dabar, tie objektai atsiranda masinėje gamyboje, Kinija, įvairios šalis, tas susidomėjimas ir sklaida galbūt yra visai kita. Tai kodėl aš iš karto atsakiau, kad ar jaučiu, kad mes kaip tenai... Aš tiesiog norėjau sakyti, ar jaučiat, kad jis pradėjo tam tikrą naują bangą savo diktų kūryboje? Taip, aš manau, kad čia pasireiškia dar ir mūsų studijų metais, kai mes buvome ta karta, kuri pradėjo labai kovoti dėl visko ir buvo labai išsigandimas iš vyresniųjų, kad kažkaip mes čia nepaklūstam, kad mes norim kurti taip, daryti taip, galbūt neviešinti eskizų, nes jie yra labai intimus dalykas. Ir manau, kad mes savo veiksmais, savo nuomonę ir taip susikūrėm tą dabar savo poziciją, vietą. Mm. Patartum dabar moksleiviams studijuoti Dailės akademijoje Vilniuje, pavyzdžiui, produktų dizainą, kad tu studijavai pati? Ar siūlyčiau? Aha. Taip. Aš manau, kad... turėtų būti galbūt ne tas pats pašaukimas, bet suinteresuotumas tas rytimi ir galbūt mintis, kad galima sukurti dar kažką naujo, padėti žmonėms ir rasti problemų. Bet jeigu jie rinktųsi ar studijuoti Vilniuje, ar kažkur Europoje, kitur, nes dabar daugelis jaunų žmonių galvoja, kad anksčiau galbūt mes galvojom, kad studijuosim turbūt Vilniuje, Kaune galbūt. Dabar daug kas galvoja, kad iš esmės renkasi iš visos Europos, gal net Amerikos universitetų. Tai manai, kad Dailės akademija šiuo atveju yra konkurencinga? Oi, neįsivaizduoju. Nes man tikrai atrodo, juk tu pati baigiai šią studiją ir tau gerai sekasi. Tai ir tokių pavyzdžių yra daug. Man sekasi puikiai, bet mūsų iš tikrųjų vien bakalauro studentų buvo berods 24. Ir ant rankos pirštų galbūt galiu suskaičiuoti kolegas, kurie vis dar užsiema tikslingai objektų kūrimų šitoje srityje. Tai ką aš ir galbūt norėčiau pasakyti, kad svarbiausia tikėti tuo, jog tu nori tai daryti, kad tai nebūtų ko nors svajonių įgyvendinimas, kieno nors. Ir aš manau, kad aš tai labai džiaugiuosi, kad aš Lietuvoje iš pradžių studijavau, buvau išvažiavus ir į Londoną atlikti praktiką ir atlikau praktiką Vilniuje Makena agentūroje, tai to pasigaudimo žinių ir gilesnių galbūt žinių tikrai galima rasti, manau, ir baigus studijas Lietuvoje, nes kokybė čia yra tikrai puiki ir labai daug dėstytojų, profesorių, iš tikrųjų ir sukūrė galbūt man tą didįjį pagrindą po šeimos ir šeimos galbūt indėlio į mano pasirinkimus. Mm. Koks dabar yra tavo tikslas? Štai 2017 yra visiškai čia pat. Mes visi turim kažkokį sąrašą dalykų, ko nedarysim arba ką darysim kitais metais. Jau galvoji apie tai? Taip, galvoju. Tu gali neišduoti, jeigu tai yra paslaptis. Mm. Dabar galvoju, iš tikrųjų, aš ir pati dabar dėstau. Ir labai įdomu yra matyti tuos jaunus studentus siekiančius... Tikrai pačioje akademijoje dėlės. Ne, Vilniaus technologijų ir dizaino kolegijoje. Ir labai smagu matyti tuos jaunus studentus tikrai siekiančius užsibrieštų tikslų. Labai galima pasižiūrėti, kad baigus mokyklą, įstoju į bakalaurą. Mano buvo galbūt toks kelias, kad baigiu bakalaurų, dalyvauju įvairiuose konkursuose, tuomet baigiu magistrą ir kas tada. Ir dabar labai smagu, iš tikrųjų, džiaugiuosi, kad tas produkto dizainas Lietuvoje egzistuoja, gyvuoja ir jį galima padaryti klestinčiu, nes labai daug įvairių kompanijų iš tikrųjų kreipiasi, kad jų produktams būtų sukurtas dizainas, tai labai šaunu, kad iš tikrųjų dizainas yra suprantama ne tik kaip išorė, kaip gražus galbūt vaizdas, bet kad tai turi tikrai labai didelį indėlį pačiam produktui. Tai labai džiaugiuosi, kad galiu kurti ir mano tas toks tikslas ir yra, bet baiginėju dabar savo dizaino platformą,
Ir įsivaizduoju, kad 2017 metais bus galima daug nuveikti, koncentruojantis į tuos į vis dar įvairių sričių objektus. Ar tai maitinimasis, ar tai šviestuvas. Nes atrodo, kad tavo sritys yra gan plačios. Tu tarsi nesiračius, radus kol kas vienos galbūt tos, kurioje tu visą save atiduosi. Bet gal jas ir nereikia. Ir neieško. Ja. Taip. Supratau. Ir aš nežinau, kad tu dėstai. Tu pradėjai visai neseniai. Visiškai. Visiškai. Labai gal dar sunku. Tau reikėjo dar, tu pati turbūt atėjus į universitetą, į kolegiją, galbūt tu pati ką tik buvai studentė dar prieš metus. Taip, taip, taip. Ir tarp manęs nėra iš tikrųjų labai didelio amžiaus skirtumo tarp manęs ir studentų. Tau yra 25? Taip. Aha. Taip. Ir studentai, tai, bet galbūt studentam tai yra puikus dalykas, kad jie gali lygiai vertiškai bendrauti. Labai daug kolegų ir draugų sako, jie turi didžiuotis, kad jiem dėsto jauna dėstytoja, kad jie gali pasisemti tų tokių šviežių žinių. Man atrodo, aš ir esu jauniausia dėstytoja dabar tenai, tai labai smagu, nes nėra to atitrukimo tarp mūsų bendravimo prasme. Tai... Ar jie prašys į tavo Facebook'o draugus? Taip. Ir tu jas priėmė? Dar ant klaustuko laiko, iš tikrųjų. Bus matyt semestro pabaigoje, kaip pavyks, kokie įvertinimai bus. Tuos, kurie gaus geriausiais įvertinimais, tie galės taip, patekti taip, taip. Į draugų sąrašą. Barbara, ačiū labai tau, kad atvykai šiandien į studiją. Labai džiaugiuosi ir sėkmės lauksim tavo platformos 2017 metais, startuojant. Jie visai jau greitai. Taip, puiku. Ačiū labai. Ir ačiū klausysiems, su jumis buvo Žinių radijas ir laida Man 20 keli, pokalbiai su jaunais žmonėmis, kuriuos pristato portalas žinauviską.lt. Prie mikrofono buvau aš, Karolis Višnauskas, o šiandien kalbėjausi su daiktų dizainerė, atsiprašau, objektų dizainerė, Barbora Adamonytė Keidūnė. Gražios savaitės jums, nesušalkit ir nepaslyskit. Iki. Jūs klausotės Žinių radijo.